Sveikas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveikas. Su pergale Maskva nuskendo. Maskva nuskendo. Liktai nuskendo. Gerai, prieš mūsų pradedant, aš vėl kreipiuosi tradiciškai į mūsų potencialius rėmėjus, su prašymu gerbiami asmenys, kurie gali vesti savo 1,2% pajamų mokesčio tokiems šaunuoliams kaip mes. Nedarykit to, mums nereikia jūsų pinigų, o jūsų pinigų tikrai reikia kovojančiai Ukrainai. Tai mes patys vedam viešai įmonei, viešai įstaigai Blue Yellow. Bet jūs galit vesti, kam tik norit, kas tik tai kovoja su Ukraina. Tai mes tą darom ir kviečiam visus Lietuvos kurėjus sek mūsų pavyzdžiui. Gerai, šiandien mes turim tankų mūšis, kurio visi laukia rytų Ukrainoje. Nu, kažkaip šiandien iš ryto galvoju, reiktų apie tai pakalbėti. Mhm. Matai, mes truputėlį kalbėjom apie manevrinį karą, ten Taip. Pagrindinius tokius dalykus, bet man jau tada, kai aš kalbėjau, galvoju, mes suplakam į krūvą tai, kas darėsi pirmam pasauliniam ir antro pasaulinio karo pradžioje ir tai, kas darėsi gale. O ten truputėlį skirtumų yra. Ir galbūt reikėtų apie tai truputį daugiau pašnekėti, nes mes dabar kaip ir jaučiam, kad kažkas panašaus įvyks. Plius kontekstas, taigi 100 T-72 dingo Lenkijai ir greitų laiko atsiras Ukrainoje, gal jau atsirado. Ir visi laukia Ukrainos geležinio kumščio tam, kad atsimtų teritorijas. Visi tankų, kautynės, kurskas 21 amžiaus ore kabo, ne? Jo, tai aš vat galvoju, reikėtų apie tos dalykus truputėlį pašnekėti. Jo, pirmin. Bet vis tiek pradėsim nuo pradžių. Pirmin. Vėl pasveikintume, kad Maskva nuskendo. ne, gerai, kabo. Pirmas pasaulinis karas, jisai, mano supratimu, yra, na, vis dar nepakankamai ištirtas dalykas. Ištirtas gal jis ir yra, bet vat žmonės apie tai truputėlį per mažai šneka. Yra dabar paskutiniu metu, vat pirmo pasaulinio karo, kai čia buvo tas šimtmetis, daug gerų dalykų pasirodė ir filmų neblogų, žinai, ir tokių vat analizių ir panašiai, bet vis tiek nereikia dar prie to grįžti, nes tie, kas kūrė tas teorijas, o kas praktiškai jas įgyvenino, jie vis tiek atsiremdavo į tą pirmo pasaulinį karą, bent jau pradžioje, bent jau tarpukarį. Taip, kai aš vartoju šitą terminą ir mano kolegos čia labai pyksta, kas čia per nesam, aš manau, jis ir taip vadinosi... Tai be abejo, tai tas pas interwo, anglo kalbėjai... Aš manau, kad geras terminas ir 20 metų... Štai nematau jokių problemų. Taip va, tai kai kūrėsi tie tankai, jie jau praktiškai jau pirmo pasaulinio karo pabaigoje dviejų tipų yra. Ir vienas tipas yra lengvėjai tankai, nu kurie iš esmės iškiasi atlieka kavalerijos funkciją. Jie ten turėjo greitį gal nelabai didelį, bet karo pabaigoje vis tiek jau dviračio greičių judėjo, nu tai pakankamai greitai. Ir jie galėjo... Čia tie tankai, kuriuos Britų karo tradicija paskelbė kruiziniais, spėjo. Nu panašiai, bet jie reiškia turi, jų pagrindinė charakteristika yra iš esmės greitis, važiavimo atstumas kai kuriais atvejais. Ko ne kreiseris? Jo, lengva šaruotė paprastai, ginkluotė būdavo kokiu nors ten dideliu pabūklu arba kulkosaidžiais. Ir principė kovai prieš paprastą kavalerę, kovai prieš pėstininkus, tai visiškai, visiškai tinkamas daiktas. Ir sunkusis tankas, kuris jau juda lėtai, bet jis iš esmės turi padėti pralaužti gynybinės juostas, tas gynybinės pozicijas. Ir Britų kariuomenė jau vadina pėstininkų tankais. Jo, nu, jie paprastai yra vadinami daugumai valstybių sunkiai tankai dėl to, kad jie iš tikrųjų sunkus. Daugumai valstybių visur išskyrus Britanija. Ten yra kitokia terminija, pas juos jie mėgsta išsidirbinėti. Bet jisai ir yra pėstininkų tankas, už tai, kad jisai Taip. Lydi pėstininką. Kažkai jo greitis ten 5, 7, 4 km iki 9, nu, tokie greičiai. Na ir aišku, kada kūrė, bet ką, kai kūrė žmonės, jie kažką pasižiūrė. Pradžiojegi kopijuoja. Nu, pavyzdžiui, pirmieji automobiliai panašus į karietas. Nors jie neturi būti panašusi karietas, bet jie vis tiek panašusi karietas. Tai taip ir su tais tankais jie kažkuria prasme buvo panašusi laivus pagal savo architektūrą. Netgi vadindavo kartais sausumos kreiseriai ar kažkaip panašiai. Nu tai ten, kuo jie įsiskiria, reiškia, tie tinkai MK1, reiškia, tai nu, ten keli bokštai, kurie kontroliuoja tam tikrą dalį ir taip toliau. Dreadnoughtai. Nu tokie jo. Netgi, sakyčiau, truputėlį ankstesnės epochos dar tie laivai su tais, reiškia, kaip būdavo tie statomi lengvėjai arba tokie lengvesni pabūklai kreiserio šonuose skirti kauti su įvairiais ten mažais laiveliais, su torpediniais ten, visokiais ten kateriais ir panašiais aparatais. Mhm. Tai va, tai nu, ten tikrai dizainas tas pats ir net techniniai sprendimai ir ko gero ten giliau pasiknisus, ten būtų galima net ir vos net tie patys pabūklai ten ir eidavo. Ir dar viena ypatybė reiškia, kad kai kurie iš tų pabūklų, jie tie patys buvo naudojami fortifikacijai, kaip unierinės patrankos, dažnai netgi tie patys reiškia. Nu tai natūralu, ten Nordenfeldai kokie.
Tai va, bet esmė tokia, kad šitos dvi rūšys, jos iš esmės turėjo savo nišas tokias ir po to, reiškia, tarpukarį, kaip ir tęsė tą pačią tradiciją. Ir kaip čia pasakyti, vis tik tai daugumas manė, kad karo nebus, bet karas bus kolonijose, todėl yra reikalingi lengvieji tankai. Jiems buvo skiriamas ypatingas dėmesys ir tokių ten iš tikrųjų daug. Na, gal garsiausias toksai yra Renault FT-17. Nu, tai toks ir Lietuva turėjo jų, ir jie nebrangiai kainuoja, ten du žmonės, bero cigulą tik tai reiškia, yra ten toks paprastas daiktas, vienas vairuoja, mažiukas daiktas. Aš sakau, šarvuotas dviratis ten iš esmės. Tai bobketas su šarvikais. Bobket. Nu va, tai bet jisai ten puikiausiai. Tarp kitko, jie dar karo pradžioje visai sėkmingai kariavo antro pasaulio. Prancūzijos kampanijai. Tai aišku, ten nestebuklas tas tankas ir ten mažai ką jisai ten gali pagelbėti ir taip toliau. Ir ten šarvamušiais šoviniais principė galima iš šono į ten su paprastu kulkosvaidžiu peršaut. Bet vis tiek reiškia, kada jis juda greitai, remia, nu, ugnies palaikymo funkcija vis tiek tenai nebloga. O su tais sunkiaisiais tankais, tai jie buvo kaip ir padėti šoną, kadangi karo nebus. Tai atrodė, kad taip viskas ten yra aišku, bet valstybė, kuri stipriai investavo į šitą konceptą, buvo Sovietų Sąjunga. Jie, kadangi neturėjo didelių kažkokių tai apribojimų, tiesą sakant, jų iš vis ten nelabai kas matė tarptautiniam lygmenį, tai jie turėjo galimybės eksperimentuoti, tai jie nuo kokių 31 jau metų pradeda kurti super tankus. Ir tikrai sukurta yra nuostabių mašinų. Jų pagrindinis minusas buvo tai, kad iš esmės jie nelabai turėjo panaudojimo tokią doktriną, kaip jos panaudoti. Nu, jie įsivaizdavo, kad ten kažkur tai, kaip kokie jūrų lininiai, sausumos lininiai laivai, jie ten pramuš, ten 5 bokštų tankų yra ten. Kas ten dar, jie ten tas toks T-100, ten pas jos buvo toks labai super tankas, reiškia, ir ten visokių, su kulkosvaidžiais visokių derinių jie ten buvo pridarę. Nes tai labai gerai atrodė, patiko vadam, reiškia, o, nu, tai toks pavažiuoja, tai visiems. Tai va, bet šitie tankai, jie labai prastai pasirodė Suomijos kare. Mes apie tai truputėlį kalbėjom. Ta prasme, jie buvo per sunkus, na, paprasčiausia problema. Ir nebuvo iki galo išbaigti, vat, trūko laiko jiems, jiem reikėjo ištobulinti, nes ten, žinot, kada darai tokį aparatą, tai reikia jam ir variklius tinkamus parinkti, nu tai tą dar kaip ir galima padaryti, bet ten transmisijos turi būti, ten turi būti daug visokių tokių dalykų, važiavimo nuotolis labai nedidelis ten jų buvo. Kitaip sakant, jie labiau panašėjo tokius eksperimentinius variantus, negu į kažkokią tai, sakyčiau, ištobulintą konstrukciją. Ir realiai karo metu jie ten didelio poveikio neturėjo. Jie daugiau tokie vat, monstrai lygo. Kaip beje ir lėktuvai, vat, tie sunkiai, tie bombonešiai, kur rusai tikrai turėjo, na, vyravo tam tikrų metų pasaulyje netgi. O labiau pasiteisino kiti tankai, kurias aš vadinčiau vidutiniais tankais. Tai tas T-34 yra labai tipiškas, bet čia galima būtų jam atrasti ir atitikmenį, tai yra trečio, ketvirto tipo vokiečių tankai. Tai yra kaip ir niekam iki galo jisai netinka, bet ir viskam jisai tinka. Toks tankas, jis nėra toks sunkus, jam ten lengviau gal yra pravažiuoti, ant jo jau galima pritvirtinti kažkokį tai pabūklą, na, pusėtiną kažkokį. Greičio prasme jis lengviesiam tankam nusileidžia, bet iš esmės jisai tinka viskam. O tokia, vat, kaip ir vidutinė kavalerija, jinai tokia tarsi niekam iki galo netinka, bet viskam tinka tuo pačiu metu. Ir štai šitos mašinos, jos pirmoje karo pusėje, jos labiausiai ir pasiteisina, tiesą sakant. Aišku, yra ir lengvųjų tankų, tai tie rusų tankai, gal sovietų tankai, gal ten neypatingai sublizgėjo, nes